Klausimas. Mes mokykloje visi turėjome tą klausimą, dabar aš viską ir išsiaiškinsiu. Kai tu Albiną darai, ar... Puškinas darė. Taip. Ne, ar tu Arimas, tu, ne? Taip, taip, taip. Kai tu Albino personažą, tu su ranka darydavai balsą, ar tau gaunasi taip tiesiog natūraliai? Aš padarydavau taip tik ne toj vietoj. O kurioje vietoje? Žinoma, taip. Okay. Iš tikrųjų, tai darydavau šitaip. Su gerkletomu obolį su ranka dročindavau. Tai tikra tiesa. Įdomu yra tai. Aš jums papasakosiu įdomų dalyką. Yra toks Gytis Balčiūnas. Talentingas vaikis, bet jam kažkaip vis nesiseka, kažkaip jis ten užsiskandalina ir panašiai. Bet jisai buvo didelis radio šou fanas ir jisai nematydamas virtuvės, jis nematydamas, kad aš taip darau, jis labai gerai pamėgdžiojo balsus. Ir jis įsigudrino viens prie vieno mėgdžio tą Albino balsą, nedarydamas šito, nes jis tiesiog nežinojau, kad taip reikia daryti. Jūs įsivaizduojate, kiek talentingas žmogus. Okei, okay, aš dar pavyzdžiui iš radio šou irgi paskalos. Aš žinau, kad kažkuriuo tai metu jūs rėmė kažkoksai tai, kažkiek tai alkoholį platinantį kompaniją. Danas Gudelis tai buvo. Ir kad jums duodavo dėžę viskio. Ir man tai pasakojo žmogus, kuris kaip tik vašičia vat ir sėdėjo prieš tai, Žiūrauskas. Jisai pasakojo, kad tu buvai... Jie tipo norėjo tą viskį pakeisti kažkuo tai panašios spalvos ir viskį išmočint. Tu tuo tarpu buvai bibys, kuris sakydavo, jeigu tikrai, tai tikrai, ir tu laistėjai jo viskį ir jam iki dabar yra širdy žaizda dėl to. Na, tai buvo labai autentiška. Čia kaip Linčo filmą, ar kaip čia pasakius. Mums davė ten tokį suvenyrinių viskio buteliukų dėžę dovanų. Ir mes realiai filmavom ir laistėm tą viskį. Man pačiam iki šiol gaila. Tiesiog šalia nebuvo arbatos, kur būtų galima įpilti tos buteliukus, o tą... Tie buteliukai, kokio tūrė buvo? Nu, tie, žinai, suvenyriniai, kur lėktuvas. Žiūrauskas tai pristatė, kaip tipo, kad tenais buvo maždaug litrinės ten su rankinam tie viskiai ir tu niekšas. Gal... Jam va taip viskas atminty likė yra. Gal jis teisus, gal aš tuo metu buvau be filmų ir neatsimenu. O yra buvę, kad girti filmavotės radio šou ir aš nėjot? Taip beveik visada. Taip yra buvę. Ir koncertų yra buvę labai girtų, bet tai yra praeitis, kurgi ne. Okay. Matai, kaip būdavo, mes įrašydom radio šou, tas televizijos variantas, mes įrašydom pas mane namie mano studijoje garso taką. Apsitardavom apie ką bus šitas gabalas, tas gabalas, tas gabalas ir tas gabalas. Ir mes atvarom, pasikeisdami balsus vietoj. Tais laikais nebuvo taip paprasta, kad imi ir karpai su kompiuterinė garso tvarkymo sistema. Tais laikais kompiuteriai buvo gana lėti, ten tas kiekvienas karpimas užimdavo ten daug pompų. Žodžiu, mes darydavom tai viską iš karto. Ir mes labai dažnai darydavom tai pageringi arba su alum. Bet mes niekada nedarydavom to socialiai, kai visai ten girti ir panašiai. Tavo neveikia mikrofonas jau? Jo, jau dabar veikia viskas. Okay. Ir, bet aš žinau, kad, na, okei, okay, tai tu visgi mėgėjas buvai pagerti, ne? Tai kas nemėgėjas, pažiūrėk iš tos gražių žmonės, jie visi girti jau. Žmonės, ar jūs girti? Beje, žmonėms tik tai priminsiu, kad čia yra pirmoji pasikalbėjimo dalis, antrojoje dalyje mes priimsime klausimus iš jūsų. Ir jūs turite ant savo staliukų lapelius, ant jų galite užrašyti klausimą, arba tiesiog antros dalies metu kelsite rankas ir pasakosite, ką norite papasakoti Algiui. Aš norėčiau grįžti prie to girtavimo. Ne, aš nebuvau didelis lėbautas ar kažką, bet mes esam pridarę per koncertus ir tarp koncertų ir kelionėse, ką tu ir pats puikiausiai spėjų darai šiais laikais su savo... Aš niekada negeriu. Aš esu Valančiaus sąjūdžio pirmojo sekretoriaus pavaduotojas. Tu esi praktiškai Prunskienė jau dabar. Taip, nes aš irgi kalbu tik portugališkai. Žiūrėk, o... Dabar pereikime prie tavo vieno iš garsesnių projektų, nes tu turėjai labai daug laidų visokių. Klaidų? Laidų ir klaidų. Ir buvo ir gerų laidų, ir prastesnių, sakykime taip. Bet man vienas tavo projektas labai įstrigo ir, man atrodo, visiems įstrigo. Norėjau tokį klausimą tau. Kokį grafitį tu norėtum matyti ant savo namo sienos?
Kokia grafitį? Taip. O, ką čia? Nes aš žinau, kad tu pasižymė neišpasakytą meilę visam grafitį menui ir visam repo kultūrai. Ir pats žinau, kad turi netgi full capų kolekciją namie. Taip, ir full trauserių taip pat. Ta, koks, iš kur neapykanta grafičiams? Nu, Justinai, žiūrėk, čia yra gana rimtas momentas. Visų pirma, pagal apibrėžimą grafiti yra nelegalu. Tai yra prieš valią savininko, ant kurio objekto yra piešiama, ar purškiama, ar klijuojama, ar panašiai. Dėl to, ir čia kyla daug nesusipratimų ir daug kas iš visų fainų žmonių, kurie mano, kad aš esu durnius ir aš prieš meną. Čia yra nesusišnekėjimas. Aš atskirkim du dalykus. Street artą nuo grafiti. Street artas yra ok. Jokios kalbos net negali būti, aš tikrai neišprotėjau, kad būčiau prieš meną, net jeigu jis man nepatinka. Bet street artas ten yra labai platus dalykas, ten daug, yra labai daug gerų ranką atmušusių menininkų, kurie puikiai viską daro. Bet grafiti jau yra jų pačių apibrėžime, ne tik tai žodynuose, bet ir didžiausiam grafiti fanpage'e Facebook'e yra lygiai ta pati definicija. Illicit. Supranti? Ir tai viso gero tai yra vandalizmas, tai ir visas skirtumas. Kitaip sakant, jeigu grafiti, tai aš anksčiau maniau, kad grafiti yra technika. Daug kas taip mano iki šiol, kad tai yra spraikenas, ne, nitromalė, ir kad tai yra grafiti. Ne. Jeigu tu tai darai su leidimu, tai nėra grafiti. Tai yra tiesiog piešinys. Lietuvių kalboje mes neturim pakaitalo. Anglų kalboje yra labai geras žodis tam mural. Muralas. Lietuviškai artimiausias daiktas būtų freska, bet freska turi konotaciją, kad freska tai yra bažnyčioje ir būtinai indore. Bet šiaip tai reiktų vadinti piešiniu arba street artu. Gatvės menas netinka, nes gatvės menas yra bendrinė savoka. Street artas yra pavadinimas rūšies. Ar tu žinai, kad pavyzdžiui, tavęs nekenčia visi Lietuvos jau tie vat grafitiorai? Ir yra dvi grupės grafitiorų. Yra Solomonas, kuris, tipo, nu, kur jisai ko gero tavęs nelabai nekenčia, nes tu jį padarėjai įžymiu labai. Ir yra visi kiti, kurie tavęs nekenčia dėl to, kad tu ne juos gaudai, nors jie pakankamai nusipelnė, yra ir geresnių už Solomoną Tageriai, o Solomoną. Ir tavęs visi nekenčia. Ar tu susilaukiai grasinimų, kad nors kokiu nors? Visų pirma, aš tai pataisysiu, nėra taip, kad aš gaudžiau Solomoną, ne. Solomonas seniai mano vokabularija tapo bendrinė savoka. Ir jeigu mes šnekam visai tiksliai, Solomonas, tas Solomonas seniai pagautas yra, identifikuotas policijos, bet kiek žinau, jis nenuteistas ir kiek žinau, jis nelietuvoje dabar. Solomono aš vadinu bet kurį vandalą. Vilniuje mes turim pilną sputų, ten azertų ir panašiai. Visi yra Solomonai, tam tikrą prasme. Čia Kaune jūs turit Zedą, kuris iššūdino visą Lietuvą ir ne tik. Jis irgi yra Solomonas. Aš beje žinau, kas jis toks yra, bet aš nenoriu atskleisti, tada vyksta tyrimas. Tai galbūt pradėkime teroristus Ukrainoje vadinti nebe teroristais, o Solomonais? Ne, čia matai, yra obeliai ir apelsinai, čia visai kas kita yra. Baigiant šitą temą, yra labai daug talentingų, fainų žmonių, kurie turi gerą ranką ir gerai piešia. Ir kuriems atrodo, kad grafiti yra kažkoks fainas dalykas, leftistinis, nukreiptas prieš valdžią. Ir jeigu jiems yra iki 25 metų, tai tas yra gerai. Jie išauks, jie daugumai iš jų faini žmonės. Yra su geru humoru. Bet, dovanok, vienas iš mitų apie grafiti, kad čia daro vaikai, nedalinio. Tradiciškai tai yra 25-30 metų gyvuliai. Ir aš jų negaliu gerbti niekaip, nors su ką. Ok. Kalbant apie gyvulius, tavo vakarėliai, kurie vėlgi privačiose salionuose šou biznio, apie tavo iškadas po koncertų, after parčius, yra labai labai gili tautosaka. Gal galėtum papasakoti kokį nors įdomesnį nutikimą, ar tu norėtum, kad papasakočiau aš? O kurį tu turi omeny? Tai va tu... Jeigu tu nenori, kad aš papasakočiau tą the one, tai tu papasako kurį nors kitą. Tai buvo plenty of them. Tu turi omeny Marijampolės viešbutį? Aš turėjau omeny kitą viešbutį, bet prašau, papasakok apie Marijampolės viešbutį. Ar tave įleidžia į viešbučius, būtų mano klausimas? Mane įleidžia į viešbučius vis dar. Vis dar įleidžia į viešbučius, jo.
Gerai, Marijampolės viešbutis. Kur esi keišiausioje vietoje atsibūdęs, ar tu apie Marijampolės tiesiog papasakosi? Keišiausia vieta, kur aš atsibūdęs, Prunskainės namuose, ne, palauk. Šviturienė, ne. Neturiu keišiausios vietas, dar prabusiu. Gal kas norite, kad pas jūs prabustų Algis? Pasilikite po renginio. Ok, Marijampolės viešbutis. Trumpai. Na ir ką tu tėjo prisidirbai? Trumpai. Man truputį gėda apie tai pasakot, bet vis dėlto nu, tai yra sektinas pavyzdys ir aš tikiuosi jaunimas tai išgirdęs darys taip pat. Buvo gūdus 96 metai, tai nieko jie negūdus buvo, buvo faini metai, tada radio šou buvo pakilime televizinė laida, aš gyvenau Kaune, aš 3 metus gyvenau Kaune, nuo 95 iki 98 metų ir mes tai yra Valinskas, Dviračio Hebra, Artūras Orlauskas ir mes su Šapausku kaip radio šou darėm vadinamą į durnių maršą. Aš žinau, kad tą istoriją daug kas žino, bet tą viešbučio aspektą žino dar nedaug kas. Tai pirmas koncertas buvo Marijampoliai. Ir mes labai daug uždirbdavom tada. Tai buvo pilni stadionai ir po viso to turo 15 koncertų aš užsidirbau pinigų, kas buvo apie 27 tūkstančius litų. Kas tais laikais buvo, jūs įsivaizduojate, aš susipirkau studiją. Nusipirkau 100 kačių. Ir 15 Fiat Pandų. Ir pirmas koncertas buvo Marijampoliai. Ir mes su Šapausku nusprendėm, kad mes negrįšim namo, skirtingai negu mūsų kolegos, ten Arūnas Valinskas, Urlauskas ir kiti, mes nusprendėm, kad mes paimsim viešbutį kaip žvaigždės ir jį nusiaupsim. Ir mes, žinai, tais laikais buvo Gloria, brandis Gloria 3 žvaigždžių. Taip, dabar dar irgi esu matęs lentyną. 3 nėra. Dabar jau 3 nėra. Man atrodo, jį visą jį išpylė į Nemuną. Į Ramanauską. Ir mes pasiėmė to brendžio baisau. Šapauskas nusipirko kažkokių semkių, kurias šlykščiai spjaudė kaip Luhansko teroristas. Ir mes patekom į viešbutį, kuris buvo 9 aukštų viešbutis. Ir jis buvo visiškai tuščias, išskyrus recepcijos merginas. Ir tos damos labai draugiškai mums pasakė, o kokie faini berniukai pas mus atėjo. Ten buvo kažkur 11 valandą vakaro. Ir mes tokie linksmi įkaušę, sako, mums reikia geriausio kambario viršutiniam aukšte. Gerai, sako, ir mūsų geriausia kambarį viršutinėme aukšte, ir mes ten, aš nenoriu pasakot, ką mes ten darėm, mes labai labai siautėjom. O ką jie darė, buvo, ne, okay, aš tada, čia mano paslauga tau, aš nepasakosiu, ką jūs nais darėte. Gerai, žiūrėkit, mums buvo 25, man Šapui buvo 24 ar 3, mes buvom jauni motherfuckeriai. Ir buvo momentų, kai aš glotušę Glorijos butelį mečiau į sieną. Sudužo šukės pažiūrėjo ant grindų. Mes ten kažką šnekėjom žvengiam, buvo labai linksma. Šapas spjaudė semkes ant kilimo, nes mes žvaigždės, kurios siaubė viešbutį, žinai. Tos. Kai tu esi žvaigždė, tu turi nusiaubti viešbutį, kaip Axl Rose'as. Tu nesi žvaigždė, kol tu nenusiaubė nei vieno viešbučio kambario. Exactly. Ir vienu metu aš kažkaip impulsyviai pašokau nuo lovos, nes norėjau kažką Šapauskui parodyti, pašokau, ant kilimo buvo tos šukės. To Glorijos butelį aš sipjoviau kulną čia iki mėsų ir kraujas bėgo, kraujo daug buvo litrais. Nu gerai, mažiau. Ir buvo momentas, kai aš išroviau iš sienos telefono aparato su visų laidų ir išmečiau pro langą, tai buvo. Ačiū Dievui, nieks nėjo tuo metu gatvė, ten buvo 4 ryto ir panašiai, čia tikrai ne. Man gėda tai pasako, bet aš daugiau taip nedarau seniai. Ir įdomiausia buvo tai, kad vienu metu po to įsipjovimo aš pajutau, kad kambarėje be manęs ir Šapausko yra dar kažkas. Čia visiškai rimtai. Aš pajutau labai aiškiai, kad yra trečias kažkas tai kambaryje. Ir aš sakau Šapui, klausyk, mes ne vieni. Ir jis taip į mane pakeldavo akis, spjaudavo siemkę už gardą ir kalbėk durniau toliau nesąmonės. Ir aš tą tikrai labai aiškiai pajutau. Aš po to sužinau, kad kalbama, kad kai įsipjauni, tai tu pajunti kažką į tokio. Tai čia matytas ir buvo. Ir aš tą, ant tiek aiškiai pajutau, kad kažkas yra. Ir aš kartais, mes šnekam su Šapausku ir jis savo lovai guli, aš savo. Kartais mes nusisukam nuo lovos, pasisiojam už lovos. Jokauju. Iš tikrųjų ne. Ir aš kartais, mes šnekam, sakau, pa, tu girdėjai, kur jisai? Aš jam taip sakau, žinai, sakau, tikrai yra kažkas kambary. Ir mes kažkaip toliau šnekam ir kažkas kažką pasakė juokingo ir mes juokiamės ir per tą juoką aš aiškiai girdžiu,
užpičiuotą, nu, pakeltą, pagreitintą juokelį. Aš jums galvą guldau, garbė žodis. Aš pajutau, aš išgirdau labai aiškiai, kad kažkas kambaryje dar juokiasi Buratino balsu. Garbė žodis. Bet aš pagalvojau, kad gal man pasivaideno. Ir aš nusprendžiau Šapauskui to nesakyti. Bet po kiek laiko, po kelių sekundžių Šapauskas sako, bet tas dar ir juokiasi. Čia tikra istorija. Dabar dar kartą primenu, viešbutis tuščias. Nes jeigu jis būtų netuščias, tai ten seniai būtų iškviesta policija mūsų raminti. Ir išvada viena, kažkoks buvo šmėkla, kuriai labai patiko mūsų elgesys. Sekančią dieną mes papasakojom jau koncertą Alytuje, nes mes į Alytų iš Marijampolės išvažiavom su taksi. Mes pusę Lietuvos važiavom su taksi. Lifestyle of rich and famous. Ir mes papasakojom dviračio hebrą ir Valinskas ar kažkas sako, tai ko jūs stebėtės, taigi čia to viešbučio savininkas neseniai nusižudė. Čia jis ir buvo. Nežinau, kaip ten iš tikrųjų. Ir jūs net nežinote, ar čia tiesa, ar ne? Po šiai dienai, aš nežinau. Aš linkęs racionaliai aiškinti. Aš turiu įtarimų, kad galbūt žmogus, kuriam telefonas pataikė ant galvos, nepatingėjo užlipti į 9 aukštą ir pasijuokti iš to. Jis patrolinti. Po to man skambino tėvai, nes mes registravom viešbutyje savo, žinai. Aš užrašiau savo domės, man skambino tėvai. Sako, ką jūs ten pridarėt? Mums skambino iš viešbučio. Aš sakau, čia ne mes, čia Valinskas ir Zakarauskas. Ir po to, žinai, sąžinės siaubingai graužė, nes nu, mes labai blogai pasielgiam. Tai man, aš gavau telefoną tos vedėjos viešbučio, aš jai paskambinau, aš labai nuoširdžiai atsiprašiau, aš padengiau visą tą dalyką, aš padariau pašto perlaidą, piniginį ir taip toliau, ir aš labai dėl to gailiuosi iki šiol. Ir aš daugiau niekada taip nedariau. Bet išskyrus Alytų. Žinai, kaip gerai labai baigtasi šitą istoriją. Jeigu tu, ir moralas istorijos, šiais laikais tokių grybų nebenusipirksi. Klausyk, tai, bet žiniek, tai faktiškai tą kambarį šventinti apsimokėjo po jūsų apsilankimo dėl dviejų priežasčių iš karto, ne? Dėl to, kad jūs tenais tūsinat ir dėl to, kad tenais gyveno tas bidžas, kurį užmušėt su telefonu. Gal kurį prikėlėm telefoną?